Lapai. Lapai laša kaip vaškas nuo drūto, vėjo glemžiamo medžio šakų. Nuaidėjo miške ir užsnūdo, paskutinis gegutės kukų. Šlapčia lapai nukritę po kojam, išeinu pasitikti rudens. Šaltas vėjas piktai rubuliuoja. Mėnesiena ant melsvo vandens, kur veržiesi širdie iš krūtinės. Neskubėk, pavalia pamažu, kai aplinkui platu ir gražu. Ko ilgies tolimosios tėvynės? Neramina šis grožis gamtos, neramina be jos. Saulėlydis. Saulėlydis nulinksta tarsi miežių varpos, suglaudžia vakaras sparnus, lakius plačius, ruduo nelyginant sunkus varinės varpas. Jau dūžiais drebina pageltusius medžius, einu pilkšvais laukais į tolumą, į rimtį, išlydžiu saulę virš pašiurpusio vandens. Bet aš žinau, kad žmogui ranko neapimti šio didelio ir dūžiais skambančio rudens. Pasitinku jį aukso nytimis ataustą, kaip dalį mūsų žemės ir pačios buities. Tegu saulėdį variu šie medžiai rausta. Skandina mėnesį žilvyčiai susipynę, mana mintis dabar plačius sparnus išties ir skris su vakaru į tolimą gimtinę. Pušis linksta skundžias ant kriaušio nulinkus pušis, plakama šalto vėjo, šaižiųjų liūčių, kad negreitai pavasario saulė nušvis ir skardus vieversėlis parlėks iš svešių, kad negreitai po kojom žolė prasikals, ims žibutė žibėti melsva ugnimi, kad negreitai pabirs palaukinės obels šakomis giesmininkų balseliai linksmi. Gal ir man, kaip pušis pasipuoš vėl žaliai, atsivers į gimtinę sugrįžti keliai, tek širdį atgimimą patirti, koks stiprus ilgesys, juo toliau aš be jos, juo gražiau ją regiu mintise ir sapnuos. Ilgesys man nuskaidrino širdį. Varpeliai, niekad nesuprasi, kur tas kelias baigės, kur jis prasidėjo, kur nušliauš sniegais. Rogė švilpia, skrenda, šoka lengvos snaigės. Rytasi varpelį, leipdami juokais. Šit iškyla baltas, šiauriškas peizažas, artimas į širdį, linksmas ir džiugus. Pro akis prabėga trobos, lieptas beržas, šaltis spaudžia, saulė bliksi pro rūkus. Jo neišmatuosi, ranko neapimsi, jo neapkeliausi pėsčias ir arkliais. Į žirgų prunkštimą veltui laukti imsi, atsišaukti aidui lyguma neleis. Rogė švilpia, skrenda, jau ir žvaigždės spingsi, jungdamies varpelį rytasi keliais. Žiedas. Ne bitė renka aukso medų, čiobreliuose sumindė ją, kregždutė lizdo nesurado ir gailiai krykščia danguje. Bet tarp pajuodusių griuvėsių, kur skraido niūrūs pelenai, gėlė į saulę galvą tiesia, į saulę atsities jinai. Mes matėm gilią žemės prasmę, iškylančios baltos gėlės, gyvybė nėra už jas stipresnė, gyvybės nieks nenugalės. Jau pavasaris kelia, skina sau per vagas, ko ilgėsi birželį, panarinė šakas, ko į mėnesį auksą, susimąstęs dairais, ar ilgės gervių šauksmo tolumoj vakarais. Jau sugrįžta iš kelio, bus netrukus namuos ir sparnais tau birželį, jos iš tolo pamos. Su Antanu Miškiniu, su armėnų rašytoju Varghesu Patricianu.